Jeigu man nebūtų rašytojavimo, tai yra tokia satisfakcija. Tai vien redaktorė aš turbūt negalėčiau pasiųsčiau. Esu pati vienoj leidykloj netokį skandaliuką sukėlusi, bet, na, stengiuosi šiaip taikiai sugyventi su tai žmonėm, kurie mane redaguoja, ir pati stengiuosi labai nesinervint, kai redaguoju kokį prastesnį tekstą. Būdavo laikai, kai atrodydavo suglamžysiu tą popieriaus lapą, nes tada dar visi popierių viską darydavom, paskui kartais ir suglamžydavau, paskui pasiėmi lygintuvą, išlygini ir suskaičiuoji iki 10 ir redaguoji toliau. Įdomiausias yra bent jau man toksai momentas, kai tu supranti, kad už to teksto, kad tekstas yra užuolaida ir už teksto yra pasaulis. Ir tu, kai tą pasaulį pamatai, ir tu gali jį išryškint, išgrynint. Labiausiai nervina, kai žmonės tiesiog neturi literatūrinės klausos, kalbinės klausos. Žodžiai. Aš žinau, kad koks nors kapišonas yra nevartojamas, bet toj vietoj keisti į gobtuvą niekaip negalima. Nu, čia sakau, meškantausies yra užlipusi. Pavyzdžiui, vienoje leidykloje paprašiau, kad būtų pakeista redaktorė, nes kai mano gražų žodį joptvajukas norėjo pakeisti trumpi moteriški kailinėliai, aš labai tam pasipriešinu. Dažnai redaktoriai būna tokie elitistai ir kitus kritikuoja, rasdami radę klaidą, tarkim, rašo redaktorių grupėse, štai kaip šitaip galima, žodžiu, žiniasklaidai rašyti su klaidomis. Man šiek tiek tai juokingai atrodo, nes ir redaktorius gali padaryti klaidų ir gramatinių, tarkim, ir žiūrint, į ką tu tuo metu būni įsigilinęs, nes jeigu tu su turiniu dirbi, tu nedirbi tada su kalba ir tu gali tiesiog praleisti kažkokią raidę rašydamas žodį. Aš atsimenu, kai dar dirbau Baltose lankose, dabar negalėčiau pasakyti, kokia tai buvo knyga, buvo padaryta klaida. Bet jinai kažkur ten pačioj pradžioj, vos netituliniam puslapį, ir tos knygos tiražą visą buvo pasodinti žmonės, ir ta klaida ranka taisė. Ir Saulius Žukas tada sako, tokios ranka taisytos, ištaisytos klaidos knyga tik puošia. Tai man labai patiko ir aš pagalvojau, kad tikrai knyga yra vat, gyvas organizmas, kur irgi gali nutikti visko ir nutinka. Paskutinė tokia istorija buvo klaidžiojanti tarp rašytojų, tarp vertėjų. Laimanto Jonušio versta latvių knyga Kalendorius, kur imbieriniai sausainiai išversti kaip imperiniai. Ir aš nežinau, ten ar redaktoriai apsižiūrėjo. Nu, bet redaktorius turi tokį dalyką pamatyti, kad imbieriniai sausainiai netaptų imperiniais. Kai man pradeda baksnuot žmonės, pavyzdžiui, knygų mūgiai, oi, čia vat klaidą radau šitoj knygoje, čia kokie gramatinių klaidų. Tai sakau, tai džiaukitės, nes dirbo žmonės prie šitos knygos. Kai nebedirbs žmonės prie knygos, nes tai yra žmogiškas faktorius ir tai yra gražu. Kiekviena klaida, galima į tai žiūrėti kaip tam tikrą, kaip kreivą sieną arba kaip kažkokia dėmė. Sakau, o jūs matot, kiek čia yra raidžių, kiek čia yra spaudos ženklų? Ir kiekvienas iš šitų spaudos ženklų, tiek raidė, tiek skyrybos ženklas, tiek tarpas, tai yra potenciali klaida. Bet jų nėra, tų klaidų. Daugybė žodžių, daugybė teksto yra taisyklinga. Tai ir jūs pagalvokite, kiek jau buvo pataisyta, kad visa tai būtų taisyklinga.
Ir kiekvienas ženklas yra potenciali klaida. Kai apie tai pagalvojat, tai tada viskas atrodo daug geriau. Redaktorius nedaro nereikalingų dalykų. Čia dar vienas yra momentas. Jeigu tu nedarai nereikalingų dalykų, nėra problemų.